Taigi, na kągi, skučiuosi, su jumis sveikinuosi ir užmuškutis, ir šiandien epizodo, kaip matot, mes esam ant Achtubo River žemėlapio. Ir šiandieną parodysiu jums aktyvų aukšlių spotą, kur galite užsidaryti trofėjų. Tai va, galbūt kam kyla klausimas, kodėl aukšlės trofėjus galima kitose žemėlapiuose pasigauti, tai visų pirma, nueisim statistikas, nueisim pavyzdžiui į Achtubą. Achtubui reikia aukšlės trofėjus, tai va, būtent šitam žemėlapyje jo reikia. Ir jų spotų ne per daugiausiai yra, tai va dabar yra atsiradęs vienas aktyvus ir va ką tik užsidariau va šį, tai to irgi parodysiu jums va klipą. O. Bum. Bum, bum, bum. Fainiai, ką tik va, prieš minutę pasigavau tą trofėjinę aukštą, tai labai labai geras dalykas, nes norėjau užsidaryti. Tai va, nes žiauriai mėgstu žemėlapius uždarinėti, kaip žinot, tie, kas žiūrit kanalą jau kurį laiką. Ir va, vėl aukštė, 56 gramai, tai patinka turėti kuo pilnesnių žemėlapius, tai jeigu esat vienas iš tų arba norit pasipildyti tą žemėlapį, tai galite ateiti ir pabandyti užsidaryti. Tai va, pradėjau žvejybą prieš 3 minutės, buvau tada pradėjęs, bet kaip matom, pertrauką nemažą dariau. Tai dabar va, prieš 3 pradėjau ir turiu po pagavęs 4 aukštės ir trofeinę. Tai va, štai, Achtubui dabar šone irgi trofejus yra, tai labai fainiai, vis mažiau jau reikia, va, kibimas ant antros. Tai pabandysiu šiek tiek pažvejot, pažiūrėsim, ką čia pavyks dar pagaut, va, dar viena aukštė, 54 gramai. Tai šiandieną randamės 28 lygio žemėlapyje, tai yra Achtubo River. 31 šilumos šiandieną, aukšlėm iš karto pasakysiu, nėra ten skirtumo, bet geriau būtų saulėta diena, kažkas toga. O trofėjai labiausiai kimbau aukšlės ryte, vakare ir dienos metu, tai aišku irgi kapoja, bet vakare ir ryte pagausiu daugiausiai jų, naktį nepaturiu net gaudyti, nes nu, nelabai čia ką pagausit, manau net neverta čia sėdėti. Tai va, taip tai, va, mano užkybo trofėjinė 7.42 ir ant dviejų mūsų. Tai turiu užsimetęs ant vienos miškirės su viena, ant kitus užsimetęs su dviem ir va, bandau jas gaudyti. Tai va, pasitaiko aišku ir varlių, kai matot, pasigavau ne vieną jau, tai galima jas į masalą paversti, jeigu turi ten šiam 5% ar kiek ten. Tai tada va, tiesiog į masalą pakaminam, nei peilio, nieko nereikia, tai labai labai patogu ir šiaip labai geras masalas ungure. Tai va, štai greitai pagaminam, esu taipogi ant varlės trofeinių ungurių pagavęs. Tiek atsimenu, Nalburgė. Tai irgi fainas dalykas. Bet va, bandysiu šiek tiek jums parodyti, kaip čia kas. Ir tada jūsų parduoti ir parodysiu, ką čia galima užtripti. Tai va, šiaip ne dėl silverą šitą žuvis yra. Čia labiau dėl trofėjaus arba dėl baitfish. Achtubui dėl baitfisho nepaturiu gaudyti. Nu, nebent bandysit ir trofėjų pačiu metu užsidaryti. Tai va, esam šiandieną 123, 111 spoto koordinatėse. Man dar vienas žuvis. Varlė. Žuvis. Tai užsimetam. Žemėlapyje šitas spotas yra štai čia, tai yra G5 kvadratas. Štai čia, kur yra prūdas ir tas prūdo upelis. Tai va, gaunuosi tam upelį ir žvejojam. Ir žvejosiu su 3 telestikais. Tai va, šiaip paukštis labai gerai kimba, nieka 3 nemetu. Bet, nu, Achtubui nėra toks efektyvus jų kibimas, bet dėl to ir metu tas 3 meškeras. Tai va. Metam kažkur tai skaitykim 40-50%, sakyčiau per akis užtenka. Paskui ten jeigu daugiau, tai galima skaityti kitą krantą užmesti upelio. Tai neverta. Nu va, kibimas antros. O, nepakartau. Tai va, gylis yra 35 cm. Tai ne 18, kaip dažniausiai naudojama yra aukšlėm, bet 35. Tai va, septupas, tai yra 5,5 kg žilka. Reiktų aukšlis šiek tiek plonesnės, nu, mažiau kilogramą taikančios, taip parau, bet skimba, va, nekinės, pavyzdžiui, pusantro kilo, vien šeši, tai jeigu gaudysit su liaunesniu valu, tai bus daug sunkiau ištraukti. Tai dėl to 5 kilų naudoju ir va, vis tiek pasigauti trofėjų ir taip toliau, tai svarbiausia. Kabliukas yra 22 dydžio, užkybo ant šitos meškerės, tai ant 22, ant trečios turiu užsimetęs 24 dydžio ir čia esu užsidėjęs vieną musę. Tai va, dvi musės gali dėti pasiekus 80% ant plūdinės, nes tada atsirakinat pavadinimu Sandwich Bait, kuris leidžia jums naudoti du masus tuo pačiu metu. Va, 59 gramų aukšlė, va, fainiai. Gerai, o čia kažkaip kreivai padėjau. O.
Antros meškerės irgi lygiai tas pats, kabliukas tikrai šiek tiek skiriasi, biški lenkimas, bet taip tai tas pats. Čia va yra Simon's Happy Hook'as. Taip va. Musė, 5,4 kg fluorokarbonas čia, nes neturėjau 5,5 kg Snake Invisible. Šitas superinis valas paturiu nusipirkti, žiauri geras. Taip va. Ir kai matom, laiko tarpas, nu, tarp žuvų šiek tiek yra, kas minutės, skaitykim, kartais būna per minutę dvi aukštės užkimba, nu, tai nėra tas taip, galima sakyti, tobulas kibimas aukštukai būna, nes ten, pažiūrėjau, vilninkė, meti ir trauki, meti ir trauki. Čia šiek tiek reikės palaukti. Tai va, su trim meškerėm dėl to yra geriau žvejot, va, kibimas ant pirmos, kažkas tai kapoja, aukšlė, 22 gramai. Nu va, galim užsimest, o čia šiek tiek per toli, tai va padarysim. Gal patems ir gerai. Nu va, pasidedam. Va, kibimas, man rodo, šiandien trečios buvo, arba čia man pasivaideno. Jo, kažkas tai judina. Tai va, čia yra telestikas iš Christmas evento, kai buvo tos dovanos iš jos. Gavę šitą plūdinę. Šiaip faina, nuo 1 iki 30 gramų, tai galima skaityti ir lengvutės galite mesti ir sunkės plūdės, tik tai vienas minusas, kad jinai yra 6 metrų. Būtų bent jau 7, tada būtų tobulo, su 6 metrų šiek tiek sunku kažbėjot. Nu, upelį gerai, jeigu taip, tai aš gaudysiu, tai gali pritrūkti ilgio. Tai bent žodžiu, einu iš greitai iki spono, tada parodysiu, ką čia galima gauti iš jų. Ir dar vieną varlę matėt pagavau, tai irgi fainiai, varlės yra gerai. Beitrišas man tinka. Nu, kas gaminau. Va, greit judam iki spono. Pažiūrėsim, kiek čia bus to sidabro. Tai va, trofejus šiek tiek duos. Gal 25 silverio, kažką tokio, nes aukšlės kainos yra stipriai pakeltos palyginus su seniau, kaip būdavo. Seniau, kad trofejus gal 10 silverio vertas buvo dabar. Iki 35 net galima gauti iš aukšlę. Tai, man žodžiu, labai daug. Ir čia kalbu apie trofėjį, ne aukšlę, ne blutegą, blutegas dar daugiau duoda. Tai va, buvau vieną pagavęs Willinger valetę, visiškai netikėtai. Tai dabar namie pasikabinęs aš čia. Tai va, štai, greitai einam. Nu, čia nėra toli. Galima sakyti, šiek tiek taip pat reikia ir būsit spone arba spote. Tai va, greitai bėgam. Kafe dar galim pažiūrėti, bet dėl kafe orderio tai nežinau, čia kažkas bus. Na, nieko nėra. Tai va, taip taip per 9 minutės, va, 54 silverą, 40 dar. Tai kažkur tai iki 50 trofėjus duoda, būtų tegas, tai iš viso. Man žodžiu, kainos yra kosminiai pakeltos. Jo, upi. O taip, tai tada čia žvėjau irgi 10 minučių, tai va, 16 silverą ir dabar va, 54. Tai visai neblogai, štai trofėjų pasigavau, užsidariau ant aktubos. Kai matot, tai labai fainiai. O taip, tai šitam epizodui bus tiek. Ačiū, kad žiūrėjot, nepamirštum paspausti, lasiu subscribe mygtuko ir susimatysim kitam epizodui. Iš vyno ir iki.